dienos svečias. Labadiena, gerbiami Tauragės radio klausytojai. Šiandien pakalbėsime apie temą, kuri, manau, ne vienam tauragiškiui yra labai labai aktuali. Šiandien sužinosime, ar Grinčas pavoks kalėdas iš mūsų ar ne. Ir apie tai mes šiandien kalbėsimės su Šarūne Stasitiene, Tauragės rajono savivaldybės mero patarėja. Sveiki, Šarūne. Labadiena. Na kągi, jūs tikriausiai esate tas žmogus, kuris daugiausiai žino apie tai, kokios kalėdos laukia tauragiškių. Dėl koronaviruso grėsmės juk teko atsisakyti šventinio eglutės įžiebimo koncerto, kalėdinių mugių ir kitų masinių renginių. Tačiau, kiek man yra žinoma, ruošiate kitas staigmenas ir daugiau dėmesio skirsite miesto puošybai. Taigi, kokią pagrindinę žinutę šiemet siunčiam tauragiškiams? Iš tiesų labai taikliai pasakėte dėl koronaviruso ir netgi dėl Grinčo replikos. Tai mes iš tiesų norime pasakyti, kad šventinis laikotarpis, kad ir koks jis sudėtingas, jis niekur nedings ir jisai nedingo. Pagrindinė idėja kilo papuošti miesto erdves tik dėl to, kad turime vengti susibūrimų, turime žinoti, kad saugome ne tik save ir kitus, todėl ir miesto erdvės bus papuoštos įvairios. Įvairiai dengsime, kaip sakyti, parkus. Eglutės įžiebimo būtent šventės teks atsisakyti, bet staigmenos vis tiek jos išliks ir taip pat pridėsime dar papildomų elementų. Praeiviai jau matė, jog Tauragės pilies aikštėje stovi eglutė, jie supa kažkokios dar pakylos, tai kam tos pakylos ir ar iš tiesų ta eglutė bus interaktyvi, kaip kad viename iš savo Facebook profilio įrašų rašė administracijos direktorius? Labai taikliai pasakyta, eglutė bus tikrai interaktyvi. Tos pakylos jos yra suprogramuotas tam, kad tiek vaikai, tiek tėvai galėtų ne tik pasigrožėti, bet ir išbandyti ir pasinaudoti eglutės magiją, kalėdinę nuotaiką pakurstyti. Tai pakylos bus suprogramuotos taip, kad kiekviena pakyla užprogramuota tam tikrai eglutės spalvai. Tai reiškia, jeigu jūs užlipsite ant vienos pakylos, eglutė sužips viena spalva, ant kitos pakylos eglutė sužips kita spalva. Taip pat kiekviena pakyla yra suprogramuota tam tikrai gražiai kalėdiniai giesmiai. Tai yra gyventojas, jisai galės užlipti ant kiekvienos pakylos, pasiklausyti, įsivertinti ir įsirinkti savo labiausiai patinkančią muziką bei dainą. Taip pat yra ir trečias elementas, kuris šiek tiek jokingas, sakyčiau. Bet vėlgi galvojame, kaip išvengti to tokio susibūrimo, kad jeigu viena šeima užlips ant vienos pakylos, kita šeima užlips ant kitos pakylos, kas tuomet nutiks? Aha, ar nebus taip, kad dvi melodijos gros vienu metu ir lemputės nebežinos, kokias spalva degti? Taip, tai iš tiesų su projektuotojais, su pošėjais sugalvojame idėją, tai suveiks ta pakyla, ant kurios bus didesnis svoris. Tai reiškia, Stasičių šeima, mano šeima, su jūsų šeima galės pasitikrinti, kuri šeima yra. Na, nors aš ir stambesnis, bet dabar mūsų yra tik du šeimoje, o jūsų yra daugiau, taip kad jėgos gali būti apylygės. Bet pati išbandžiau ir žinokit, veikia. Veikia, ar ne? Taip. Na ką, bus įdomu, aš manau, po eglutės įžiebimo tai išbandyti ir visiems tauragiškiams. Tačiau, kaip minėjote, pačio to įžiebimo šventiško nebus, bet vis tiek kažkaip juk eglutė įžiebsit, ar ne, ir ar gyventojai galės tą eglutės įžiebimą stebėti nuotoliniu būdu, kada tai bus parodyta jiems ir, na, gal kokie kanalai numatyti yra, kuriais bus transliuojamas tas įžiebimas? Iš tiesų sulaukime ne vieno klausimo dėl įžiebimo šventės, kada jinai bus. Žmonės dar nenori suprasti, kad realiai vieną šalia kito mes nesusitiksime. Bet pasikliaujant mūsų gospel chorų Glorija, TVK televizija bei savivaldybė, įžiebimą tikrai padarysime. Taip pat prisidės ir kultūros centras su savo idėja glučio alėjai. Tai iš tiesų įžiebimas bus, jis bus įfilmuotas, o jį stebėti galėsime netiesiogiai, bet tą pačią gruodžio 4 dieną per TVK televiziją arba TVK televizijos YouTube kanalu. Na ir gal savivaldybės Facebook'o puslapyje taip, bus transliacija, ar ne? Taip, be abejonės. Na kągi, aišku, su nekantrumu lauksim, pažiūrėsim, o kokia programa ir staigmenos lauks gyventojų? Turbūt klausėte būtent įžiebimo metu. Taip, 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 taip. Tai iš tiesų savo koncertinę programą yra paruošęs mūsų gospel choras Glorija. Mus pasveikins mūsų miesto meras Dovydas Kaminskas kartu su mūsų konfesijų atstovais. Ir taipogi
tikrai tikiu, kad mus išgirs ir kalėdų senelis. Sulauksime ir jo pasirodymo įžiebimo metu. Na, turėtų jisai, aš manau, aplankyti Tauragiškių eglę, ar ne, pažiūrėti juolab, kad, kiek žinau, nykštukai ir vaikai ir dar vat suaugusiai, kurie matė vieno iš laikraščių nufotografuotą nuotrauką, kuomet eglutė jau buvo įžiebta, sakė, kad tai yra kažkas nepakartojamo ir nepaprasto. Dar vieną paslaptį išduokit Bažnyčių gatvė. Na, mes ją turim tokią gražią, lyg tai galėtų būti ir pėsčiųjų kažkokia tai alėja, bet šiemet Bažnyčių gatvėje nusidrieks šventinio eglučių alėja. Kaip gimė ši idėja ir kokie organizaciniai darbai jau yra padaryti, kad ta idėja būtų įgyvendinta? Tai šita idėja iš tiesų gimė mūsų kultūros centrui bei švenčiausios trejybės bažnyčios klebonui Mariui Venskui. Tai visų pirma, noriu gal netgi labai didelį ačiū jiems pasakyti, net negalo tikrai tariu ačiū, nes idėja yra superinė. Labai galime džiaugtis, kad prie idėjos prisidės ir mūsų vietinis verslas, kurie labai aktyviai registravosi ir 60 eglučių puoš skirtingos įmonės, įstaigos ir nevyriausybinės organizacijos, jos ateis su savo idėjomis. Tai pat, kalbant apie pačią alėjos idėją, tai kaip ir jinai turėtų būti pėsčiųjų alėja, ar ne? Bet mes suprantame, kad mūsų smulkiajam verslui yra labai sudėtinga ir tam verslui, kuris įsikūręs gatvėje taip, dabar, ar ne? Ir jį, tą gatvę uždaryti būtų kaip ir neteisinga jų atžvilgiu. Taigi, stengiamės prisitaikyti, prisiderinti ir iš tikrųjų bus atimtos tik tam tikros stovėjimo vietos, kuriuose turės stovėti eglutė. Eglutės bus įsidėščiusios kas 10 metrų, tai to sudėtingumo didelio vairuotojams neturėtų būti, bet tik tiek, kad norėtųsi paprašyti, kaip sakyti, supratingumo, kad tos mašinos per daug neužgoštų mūsų gražiųjų eglių, kad galėtų ir pėstėjomis kaip sakyti, pasigrožėti. Ir taip pat viena idėja yra kilusi, bet nežinome, ar iki galo ją įgyvendinsime. Galiu tik užsiminti, kad gali būti, kad kalėdinę dieną, būtent to pačiausių ir šventiškiausių laikotarpių, taip, tą eismą apribosime toje gatvėje. Tai 25-ąją, ar ne, gruodžio. Taip, vien todėl, kad žmonės eis į bažnyčią, kad srautas bus tikrai didesnis ir kad galėtume išlaikyti atstumus, pasigrožėti savo aplinką ir įvertinti kiekvienos įstaigos papuoštą grožį. Na ką, iš tiesų gražios kalėdos laukia įsivaizduoja, na, nors ir ne tokios šurmulingos galbūt, ar ne, kaip buvom įpratę Tauragėje, bet yra kaip yra. Na, o dar vienas toks dalykas. Mažieji miesto gyventojai, vaikai, ar šiemet turės galimybę paskambinti kalėdų seneliui, ar jau čia irgi atsisakyta vien dėl to, kad, na, būdelė stovėdavo ir ateina vaikas tą patį telefono ragelimą, kalbasi su kalėdų seneliu ir, na, to gal nebedarom. Kaip bus šiemet? Labai teisingai pasakėte, kad kontaktas, ragelio kelimas kiekvienam vaikui ir taip pat eilutės, kurios buvo nusidriekusios praėjusiais metais, mes tai įvertinome. Visiškai šitos idėjos mes neatsisakėme. Tai iš tikrųjų laukia kitoks siurprizas, tai yra nuo 4 iki 16 dienos pas mus aikštėje stovės kalėdų senelio paštas. Taip. Tai visus tėvelius raginu vaikučius atsivesti, įmesti į tą pašto dėžutę savo laišką, savo svajones kalėdų seneliui ir tik galiu pažadėti, kad jį bus atsakyta. Tai yra, nepamirškite savo atgalinio adreso nurodyti ant laiško, ant voko ar kaip jūs taip bepadarysite, kad galėtų kalėdų senelis atsakyti. Na ir tą laišką, kad rastumėt savo pašto dėžutėje, ar ne? Taip, o vaikam tai būtų turbūt viena didesnių staigmenų siurprizų. Na, o sakykime, jeigu vaikas parašys atvažiavęs iš kokios, na, Šilalės svečiuosis čia Tauragėje, tomis dienomis nuo 4 iki 16, jūs minėjote, ar ne? Taip. Ir jeigu jis įmes Šilališkius čia Tauragėje kalėdų seneliui laišką, kaip tuomet? Aš manau, kad kalėdų senelis neskirsto Tauragė, Šilalė ar Jurbarkas. Jeigu mes sulauksime tų svečių, tai kalėdų senelis tikrai nepadės to laiško į šoną, kaip sakyti, atsakys ir jam tikrai. Na kągi, Šarūne, ačiū Jums už tas gražias mintis. Tiesiog aš tikiuosi, kad šventinė nuotaika, kalėdinė nuotaika bus Tauragėje. Priminsiu Tauragės radijo klausytojams, jog šiandien apie kalėdas mes kalbėjome su Šarūne Stasitiene, Tauragės rajono savivaldybės mero patarėja. Na, o netrukus susijungsime ir su Tauragės rajono savivaldybės administracijos direktoriumi Modestu Petraičiu ir jo paklausime dar šiek tiek
klausimų apie artėjančias šventes. Taigi, Šarūne, ačiū Jums, gražių artėjančių švenčių, būkit sveika. Ačiū, visą geriausią. Dienos svečias. Taigi, sveiki dar kartą. Gerbiami radio klausytojai, grįžtame į Tauragės radio studiją, kur šiandien kalbamės apie būsimas kalėdas, kokiosgi kalėdos laukia Tauragės miesto gyventojų. Prieš tai kalbėjome su Tauragės rajono savivaldybės mero patarėja Šarūne Stasitiene, o dabar kalbinu Tauragės rajono savivaldybės administracijos direktorių Modestą Petraitį. Sveiki, direktoriau. Labą dieną. Taigi, direktoriau, sakykite, kokios kalėdinės dekoracijos papuoš Tauragės gatves? Ar šiais metais bus kažkas naujo? Kaip ir kiekvienais metais, dalis dekoracijų išliks tos pačios, tačiau bus ir naujovių. Planuojama atnaujinti dekoracijas esančias Respublikos vasario 16-osios, Darios ir Girieno gatvėse bei Bažnyčių gatvėse. Taip pat planuojam įsigyti naujų papuošimų, kurie tęsis nuo Dariaus ir Girieno gatvės iki miesto seniūnijos, iki Kudirkos gatvės. Taip pat planuojame papuošti ir šventinių eglučių alėją, o kaip ir praeitais metais Svedbanko iniciatyva šiais metais vėl papuoš ąžuolas, esantis Kalvano parke. Taigi šventinių papuošimų mieste tikrai netrūks. Na kągi, kaip įsivaizduoju, tai ta tokia slogi covidinė nuotaika bus išties nustelbta kalėdinio apšvietimo, kalėdinių papuošimų. O sakykit, ar rajono bendruomenės ruošiasi kalėdoms? Na, bendruomenės tikrai ieško naujų idėjų, kaip nustebinti bendruomenės narius. Nors dėl koronaviruso grėsmės bendruomenės tikrai neorganizuos renginių, kaip ir Lietuvoje uždrausta, tačiau daugiau dėmesio skirs eglučių gyvenviečių puošybai. Galiu tikrai patikinti, kad ir vaikai, tik vyresnio amžiaus žmonės nebus pamiršti, kad ir kokia sudėtinga situacija būtų, manau, kad tikrai kalėdų senelis ras būdą, kaip pradžiuginti bendruomenės narius. Tai aš įsivaizduoju, kad tikrai kalėdų senelis ras tą būdą, kaip nudžiuginti bendruomenių narius, juk kalėdų senelis neveltui yra pats išratingiausias. O dabar dar vienas toks klausimas. Tie, kas stebi jūsų socialinio tinklo Facebook paskyroje, matė, jog šiemet paskelbėte užuominą, kad šiais metais bus galima pamatyti daugiau personažų, negu kad pernai buvo vienas kalėdų senelis, vis stebino vaikus iš savivaldybės lango. Tai kasgi tie personažai ir kaip kilo šį idėją? Na, šiais metais teko atsisakyti tauragiškių pamėgtų įvairių pramogų, tai yra ir koncerto, ir karuselių, ir kitų renginių. Praėjusiais metais buvo kilusi mintis pro savivaldybės lanką parodyti kalėdų senelį ir tikrai tiek vaikai, tiek turbūt šeimos neliko abejingi, tad nusprendėme šiais metais sustiprinti šį įspūdį ir išplėsti personažų sąrašą. Šiais metais kartu su kalėdų seneliu taip pat atvyks Snieguolė, Grinčą pamatysite. Taigi, viskas aišku, iš tiesų vaikams bus įdomu ir užvertus galvą pažiūrėti, kurgi tie personažai slepiasi ir kadagi jie pasirodo. Na, vis tiek, miestiečiams yra toks aktualus įsivaizduoju klausimas, kiek lėšų bus skirta šventinė miesto papuošimui ir kitoms kalėdinėms iniciatyvoms įgyvendinti? Tai suma yra šiais metais mažesnė, dėl to, kad atsisakėme renginio atidarimo eglutės įžiebimo, o suma kažkur su eglutės papuošimu, su eglučių alėja bus kainuos apie 32 tūkstančius eurų. Į tą sumą taip pat įeina ir įvairių dekoracijų miesto erdvių puošimui sutvarkymas, nes po praeitų metų šiek tiek yra ir susigadinę ir naujų apšvietimo stulpų paruošimui, tai ta suma sudaro apie 32 tūkstančius eurų. Ar norėtumėt kažko dar palinkėti tauragiškiams artėjančių švenčių proga? Visiems tauragiškiams norėčiau palinkėti, kad būkite sveiki, save saugokime, artimuosius saugokime, o šventės tikrai įvyks. Na ką, ačiū šiandien gerbiamam Tauragės rajono savivaldybės direktoriui Modestui Petraičiui. Priminsiu, jog šiandien mes kalbėjomės apie tai, kokiosgi kalėdos laukia Tauragės miesto gyventojų ir jo svečių. Taigi, direktoriau, ačiū Jums, kad buvot su mumis. Gražių Jums švenčių. Ačiū labai. Viso geriausio. Dienos svečias.